Na, mes esame šalia baisios vietos, kuri sukurta tam, kad žudyti nekaltų žmonės. Tai yra Štuthofo koncentracijos stovykla tarp Šveicarijos, Prancūzijos, Vokietijos, čia kalnuose nukastas visas plasdarmas ir matosi keliolika išlikusių šimtų barakų, kuriuose kasdien buvo žudomi iš Elzaso, Loteringijos, Prancūzijos, Vokietijos, vežami kitaip galvojantys žmonės, kitokios lytinės orientacijos žmonės, žydai, nieko nesuprasdami buvo kurie vežami buvo iš Strasburgo ir šitų visų miestelių, kurie kitaip negu Lietuvoj, Lenkijoje nebuvo nušluoti ar nebuvo šluojami nuo žemės paviršiaus. Čia miesteliai gražūs. Šalia jų nėra sušaudimo duobių. Mes turime šitoje vietoje susieti šitą vietą su dabartimi. Įdėkti savo vaikams kiekvieną kartą gimsta turėdama tuščią lapą. Tam tuščiam lapė mes turime galvoje kiekvieno vaiko įrašyti šią istoriją, kaip galėjo ši maža koncentracijos stovykla, kurios vardas Štuthof, tyliai naikinti šitame nustabiame pušu apsuptą miške, nuo ryto iki vakaro tūkstančius nieko nenusidėjusių žmonių. Mes turim tam pasipriešinti. Pasipriešinti turim šiandien ir neleisti šitos koncentracijos stovyklos tikroviai būtų užmirštai. Nes mes ją užmirčia tikrai prisikviesime į Europą.